LRT aktualijų studija. Čia Liepa Želnienė. Vyriausybė pritarė mokesčių reformai kitą savaitę. Ją ketinama teikti Seimui, tačiau tiek koalicijos partneriai, tiek opozicija, tiek ir prezidentas, na, turi priekaištų šiai reformai, švelniai tariant, ir tikrai ne visiems punktams jos pritarė. Abejojama ir dėl to, ar reforma nėra teikiama tik tam, kad Lietuva gautų europinės lėšas. Ar mokesčių reforma įmanoma, svarstysime šiandien LRT aktualijų studijoje ir su manimi visas būrys Seimo narių, tai pirmiausia konservatorius, biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas Mindaugas Lingė, sveiki. Labas rytas. Buvęs premjeras vardan Lietuvos frakcijos seniūnas Algirdas Butkevičius, sveiki. Sveiki. Socialdemokratų frakcijos seniūno pavaduotoja Rasa Budbergytė, laba diena. Labą dieną. Ir taip pat Laisvės partijos frakcijos seniūnas Vytautas Mitalas. Sveiki. Sveiki. Ir nuotoliu turime dar vieną svečią, su mumis buvęs finansų ministras Vilius Šapoka. Sveiki. Labas rytas. Jūsų nuomonė taip pat įdomi, jeigu klausote šios laidos tiesiogiai LRT portale po LRT radio transliacijos langų. Šiandien rasite klausimą, ar tikite, kad mokesčių reforma bus įgyvendinta. Trys variantai šiandien taip valdantieji tam ras balsų. Galbūt, jei bus nuolaidų dėl dirbančiųjų individualiai ir ne reforma nesulauks palaikymo. Atsakyti galite, kaip ir sakiau, LRT portale, taip pat galite mums parašyti elektroninį paštu studija eta lrt.lt arba paskambinti telefonu Vilniuje 85 23 63 111. Tai į šią laidą žinoma kviečiau ir finansų ministrė Gintarė Skaistė, deja ji šiuo metu sako esanti kitame posėdėje ir dalyvauti negalėjo. Dėl atostogų negalėjo dalyvauti šioje laidoje ir prezidento patarėjai. Ponė Lingė, pirmiausia aptarkime tą politinę logiką, kodėl mokesčių reforma apskritai bus teikiama Seimui paskutinę praktiškai sesijos dieną prieš pat vasaros pertrauką. Na tai matyt, toks yra kalendorius. Esame birželio viduryje jau praktiškai ir vyriausybė vakar apsisprendė. Buvo tam tikra pauzė, turėjome jau viešų diskusijų, tai na, politinės perkrovos etapas yra pasibaigęs ir grįžtame prie ritmo, kuris leidžia matyt labiau kalbėti ir į... Sakot, politinė krizė pristabdė šitą procesą? Turėjo įtakos be bejonės, tai koalicija tuo metu apie mokesčius nesikalbėjo. Na, vis tiek tai buvo toks momentas, kada praktiškai jau buvome priartėję prie vyriausybės, bet na, sprendimų koalicijoje, sutarimo koalicijoje nebuvo ir matyt ir ta diskusija, kol net sakoma į pamatinius klausimus, kur mes čia esame ir koks čia mūsų likimas apskritai ir koks apsisprendimas Seimo yra, tol natūralu, kad na, kalbėtis apie kokią dabar mokesčių reformą teikti, na tai netrodytų adekvatu tame laikotarpė. Tai aš manau, kad vyriausybė būtų jau šiek tiek anksčiau atėjusi ir buvo tam pasiruošta. Tiesa, taip mes girdėjome ir koalicijos partnerius, kad na, norėjosi dar daugiau ir pokalbių ir įsigilinimo ir aptarimo projektų, tai tas pat taip pat turėjo įtakos tam kalendoriui. Tai kad atėjome į birželio mėnesį, o ne gegužės mėnesį, tai aš didelio skirtumo nematau, nes na, jeigu žiūrint kadencijos laikotarpiu, tai natūralu, kad žiūrint ir į sprendimų priėmimo laiką, tai turbūt labiau matome, kad tai realiausia visus pakeitimus svarstyti jau su matant kitų metų biudžeto projekto kontekstą ir tai matyt bus rudens diskusijų objektas, nežinau, kiek per vasarą pavyktų stumėti, jeigu be bejonės, aš kalbu jau tuo laiku, jeigu Seimas apsispręstų apskritai po pateikimo priimti ar visą paketą, taip norėtųsi, kad jisai būtų svarstomas visumoje, toks buvo ir lūkestis, tame tarpe yra ir na, balansas, jo labiau, kad ir vyriausybės programoje yra na, kalbant apie mokesčių pertvarkos ar mokesčių klausimus, tai yra teisingesnė ir augimui palanki mokesčių sistema yra du dėmenys. Tai manau, kad taip, kaip yra sukonstruota ši reforma, tai pagrindinis žodis yra akcentuojamas sąžiningumas, tai mes labiau kalbame
tuos sprendimus, tuos pasiūlymus, kurie darytų ją sąžiningesnę, mažintų arbitražą mokesčių, skirtumus tuos tarp vairių rūšių ir be abejonės į augimą orientuotas paketas. Tai yra daug įvairių priemonių verslui, kurios na, leistų iš tikrųjų ir šioje recesinėje aplinkoje jaustis palankiau, lengviau ir, na, ir su tam tikromis tomis ar pratestomis lengvatomis arba tais padarytais pokyčiais, kurie yra naudingi verslui. Taip, ponė Mitalai, vis dėlto, na, štai sako, tikimės bent pateikimui bus pritarta ir tada rudenį jau lauks ilgosios diskusijos ir bus galima leistis detales, kaip elgsis Laisvės partija, Laisvės partijos atstovai Seime per pateikimą, nes iš jūsų turbūt girdim daugiausia kritikos šiai reformai ir kaip jums atrodo, ar ta politinė krizė išties turėjo įtakos tam, kad na, teikimas, pateikimas Seime vyks tik kitą savaitę prieš pat vasaros pertrauką. Mes iš tikrųjų koalicijoje kalbėdamėsi, na, gavom tokį ir premjerės, ir kolegų iš liberalų sąjūdžio prašymą pateikimo metu pritarti ir atverti kelią diskusijoms Seime, kaip frakcija elgsis dar turbūt anksti pasakyti, apie tai tikrai diskutuosim. Tose finalinėse stadijose, sakykime, taip iš tikrųjų finansų ministrė atsižvelgė iki keletą, sakykime, taip mūsų siūlymų dėl taip neapmokestinamo mažesnio apmokestinimo tarifo verslui, pakėlė tą ribą nuo 300 iki 500 tūkstančių eurų, na, pasikeitė šiek tiek ir nekilnojimo turto mokesčio modelis, nors jisai mano gilių įsitikinimų vis tiek, na, visuotinio mokesčio idėja šitom sąlygom nėra labai protingas dalykas, kurio tikrai Lietuvai reikia. Bet iš esmės reforma, nu jos logika, kokia jinai buvo, tokia jinai ir liko. Tai yra tokių daugybės įvairiausių pakeitimų rinkinys, kai kurie iš jų yra jau, na, senie, sakykime, arba na, lengvatų pratesimai, arba tie dalykai, kuriuos mes jau anksčiau buvome priėmę ir kaip valstybė turėjome tokius mokestinius režimus, kai kurie pasiūlymai yra nauji, bet nieko tokio, kas, kaip sakant, iš esmės pakeičia Lietuvos mokestinę sistemą, čia neatsitinka. Pelno mokestis, sakykime, tas estiškas modelis, kurio mano giliu įsitikinimu paprastesnė, aiškesnė, konkurencingesnė sistema, kurią taiko tiek Estija, tiek Latvija, tiek Lenkija po truputėlį pradeda taikyti. Lietuva vis dar netaiko ir netaikys ir po šios reformos, sakykime, taip įgyvendinimo, jeigu jinai bus įgyvendinta. O kas lieka, nu tai va tos teisingumo paieškos, sakykime, kurios vieniems atrodo vienas dalykas teisinga, kitiems atrodo kitas dalykas teisinga. Aš noriu, kad Lietuvoje vidurinė klasė stiprėtų, kad būtų aiški paprasta mokesčių sistema ir mes keistume tik tai tuos parametrus, kuriuos būtina keisti. Ir turiu didelę abejonę, ar iš viso šito mokesčių pasiūlymo mes tą aiškesnę, geresnę mokesčių sistemą sukursime ir ar iš tikrųjų vidurinė klasė stiprės, kada, nu, individualios veiklos apmokestinimas mes pašnekėsim, tas vadinamas pajamų sudėjimas į vieną krūvą ir apmokestinimas progresiniu tarifu gali paskatinti tuos žmonės, kurie išsimoka dividendus Lietuvoje, ieškoti kažkokių patrauklesnių mokestinių režimų ir taip mes nekilnojamo turto mokestis taip pat prie to kažkaip tai neprisidės prie vidurinės klasės. Tai aš turiu abejonę. Pone Budbergyte, išties daug kas iš ekspertų vadina šią reformą socialdemokratišką. Ar jūs sutiktumėt, kad ji tokia yra? Ir, na, štai girdim, liberali pusė Seime sako, turinti daug priekaištų, tai gal kaip tik jūs būsite tie, kurie garantuos, na, ne tik pateikimo stadijoje pritarimą, bet ir vėlesnėse. Nežinote, jeigu tai buvo kalbama tuomet, kai atėjo pirmą kartą į vyriausybės posėdį tas paketas mokesčių pertvarkos ir jisai, aš turiu prisipažinti, kad jis man patiko socialdemokratinę prasme daug labiau negu dabar vakar, kuriam vyriausybė pritarė ir štai kodėl.
O todėl, kad iš tiesų to teisingumo, kuriuo taip finansų ministrė didžiavosi, kad atsiras daugiau toj mokestiniai visoj mūsų sistemoj, bus daugiau, tai iš tiesų tai, ką vakar nusprendė vyriausybė, jog reikia padidinti tą pajamų slenkstį, nuo kurio yra skaičiuojama 7% tarifas didesnis plus apmokestinant pajamas didelės, labai didelės, atsiranda dabar jau, reiškia, nuo 120 VDU iki 180 ir tai yra 303 000, tai yra labai didelė suma, kuriai bus taikoma. Tai tik tai rodo, reiškia, kad tai čia tos socialdemokratijos tikrai yra, kaip sakoma, mažai palankumo, galima toj vietoj sakyti. Ir juk pagrindinis tai mūsų tikslas yra iš tiesų sumažinti apmokestinimą didelį, kurį mes turime darbo jėgos, ir pereiti prie tokio teisingesnio apmokestinimo didelių pajamų, kurios yra visos, nesvarbu, iš kokio šaltinio iš tiesų tu gauni. Bet be jokios abejonės, kapitalo pajamos tame vaidina didžiausią vaidmenį. Tai čia yra mūsų simpatijos. Bet, vat, kaip ir minėjau, tas slenkščio padidinimas iš tiesų mums labai mus nuliūdino. Mes esam nusivylę, ir profsąjungos yra nusivylę, ir matyt, čia yra suprantama, kad per šitą politinę krizę konservatoriams, man atrodo, tikriausiai koalicijos partneriai pabandė palaužyti rankas dėl vidurinės klasės. Nes ta mūsų vidurinė klasė, kaip dabar paaiškėja, yra nuo visai praktiškai nedaug uždirbančių žmonių, nesvarbu iš kokių šaltinių, iki tikrai labai praktiškai beveik turtingų žmonių. Ir jeigu rūpinamasi aukščiausiais tais sluoksniais vidurinės klasės, kurie turi labai geras pajamas ir ne vien iš darbo, O ir, sakykime, iš tos pačios individualios veiklos milijonus varto arba gauna tikrai didelės kapitalo pajamas, tai iš tiesų, na, kaip sakoma, suprantu, kad konservatoriams šioj vietoj teko, matyt, galbūt nusileisti. Aš čia tik spėju ir tikrai nežinau, ar tai buvo, bet niekaip nesuprantu, kodėl konservatoriai šioj vietoj padarė tokį įtupstą. Aš tai pavadinti. Taip, turiu leisti sureaguoti, ponui Lingiai. Išties čia, kiek čia, ponė Lingiai, yra nusileidimo partneriams ir bandymo rasti tą konsensusą, turint galvoj, kad būtent dėl šio punkto turbūt daugiausiai kilo ir priekaištų viešojoje erdvėje. Tai, matyt, irgi dar ir tas klausimas, be abejonės, jisai nėra koks baigtinis ir uždarytas. Jisai vėl matome, kaip ta riba ar tos diskusijos jos yra kintančios, o Seime, kaip ir teko gerbiamą Vytautą vakar girdėti komentuojantį, kad tikrai gali įvykti įvairių pokyčių. Tai tie dalykai yra netmestini, kad apskritai Seimo diskusija gali būti labai įvairi ir apie visus klausimus, na, kad čia mes jau turime lubas. Tai yra vyriausybės apsisprendimas toksai. Ir nėra ko slėpti, kad iš tiesų, galbūt nežinau, kiek dėl šito punkto, bet labiau aptarnėjant apie pelno mokesčio navatos nuo 300 iki 500 tūkstančių, kur tas atsirastų kintantis, jau auktų tarifas nuo 5 iki 15 didėtų, na toks jau perinamas, tai tikrai nėra, tai yra ekonomikos ministerijos ir siūlymas, ir čia išieškotas kompromisas. Dėl to paminėto, tikrai sakant, tikrai nedalyvavau tose diskusijose, kur tarėsi koalicija, būtent jau apsispręsdama, kaip politiškai ir kokiu turiniu eiti į jau pateikimą ir artėjant prie Seimo, bet bendrai tie pasiūlymai, jie, na, kaip sakyti, nėra labai radikalūs. Pati reformos ar koncepcija ar tos visos pertvarkos esminiai kažkaip punktai nėra pasikeitę. Galbūt kinta tik tais, na, lubos, grindis ar panašios atskaitos taškai, bet juo labiau, kad svarbu, na, apskritai, kad tokiam principui būtų pritarta, kad, na, jeigu mes taikome aukštesnėm pajamoms apmokestinimo tarifus, kad apskritai jie atsirastų, o paskui jau tikrai politiškai tartis dėl tų laiptų, na, gradacijos. Pone Butkevičiau, šiek tiek žiūrint politiškai, apskritai, na, 3 mėnesius praėjo vyriausybė su viešais svarstymais, tokiais vadinkim, tai taip, iki pritarimo vakarykščio vyriausybei, ir dabar išeis taip, kad reforma bus Seimui pateikta prieš vasaros pertrauką. Ar tai politiškai naudinga vyriausybei, ar vis dėlto kaip tik, na, per svarstymus komitetuose tada gali tą reformą visiškai pavirsti ne tuo, kas buvo atnešta, nes ar visi apskritai pamiršo, apie ką kalbėjo iki rugsėjo? Jūs pirmiausia kalbate apie 3 mėnesius, aš kalbu apie beveik 3 metus. Jeigu prisiminsim, kada buvo susiformavusi valdančioji dauguma, koalicija, ir mes su Vytautu nuo pirmų dienų dirbam biudžeto ir finansų komitete, tai jau praktiškai gal
20-ųjų metų gruodžio mėnesį buvo aiškiai išdėstytas finansų ministerijos planas ir buvo pabrėžta, kad 2021 metais sudaryta galinga, reiškia, darbo grupė, kuriai vadovauja viena iš finansų viceministrių, reiškia, ten virš 40 tikriausiai žmonių buvo, aš nežinau, iš biudžeto ar finansų komitetų, kas dalyvavo, bet aš per internetą pasijungdavo ir vis klausydavusi tas diskusijas. Nu, tai ten informacijos rinkimas, kur vakar finansų viceministrė pasakė, kad turi vos ne virš 80 puslapių kažkokių dokumentų sukaupusi. Jo, galėčiau šiai dar atnešti iki 120, jeigu norėtų to aspektų pasigirti. Tai žiūrėkime, per 21 metus buvo, reiškia, lūkesčiai suteikti ir verslui, ir visuomeniai, kad bus įgyvendyta mokesčių reforma, kurioje aiškiai buvo pabrėžta, kad darbo pajamų apmokestinimas mažės, verslui sąlygos gerės, konkurencingumas bus didinamas ir tikrai tie lūkesčiai buvo labai dideli. Pažiūrėkime, praėjo 21 metai, 22 metų mes komiteto posėdį vis paklausdavom, kada vis dėlto ta mokestinė reforma pasieks, nes dėl to, kad jeigu kalbam apie mokestinę reformą, o ne apie tam tikrus kosmetinius mokesčių įstatymų pakeitimus, faktiškai diskusija turi būti visuomenė tai su socialiniais partneriais, verslo organizacijų mažiausia pusę metų. Aš nukentėjau dėl vienos ilgos diskusijos darbų kodeksu. Atsimena tikriausiai, ne, kiek strilių ten buvo sulaužyta, kiek emocijų buvo išreikšta ir aš jau į emocinį lauką buvau labai stipriai žengęs tuo laiku. Čia dabar reikia pasakyti, atsakyti tam tikras priežastis. Reiškia, parodyti geriausiai, kad kompetencijos to, ką vis dėlto per tuos vienerius metus nepavyko įgyvendinti ir paruošti statymo projektų. Po to supratau, kad finansų ministrė su premjerė sutarė, kad labai greitai pateiks vyriausybė, netgi nederinta su koalicijos su savo partneriais. Nu, mes pasikalbam ir su liberalais, ir su Laisvės partijos žmonė. Tas ryškiausiai pasimatė iš Laisvės partijos ekonomikos ir inovacijų ministrės padarytų pareiškimų, kada buvo norima teikti vyriausybėje ir buvo paprieštarauta. Vyriausybės posėdžio metu tikriausiai būtų anksčiau buvo sprimta. Įsivaizduokit, aš neatsimenu tokį praktiškį variantą, kad mokestiniai įstatymo projektai vyriausybės posėdžio darbotvarkėje būtų įtraukti neišdiskutavus vyriausybės kabinete, neišdiskutavus valdančioji daugumoj ir tada tik galima pateikti, kad nekiltų tokių, reiškia, prieštaravimų. Dabar, reiškia, reikia pripažinti, kodėl taip vėlai atkeliavo tie įstatymo projektai. Atkeliavo dėl to, kad tik vakar vyriausybės kabinete buvo pritarta ir buvo pritarta ne dėl, kaip sakyt, tų kosmetinių pakeitimų. Pirma, mes puikiai žinom, kad iš visų Europos Sąjungos šalių, tik vienai Lietuvai, yra laikino sustabdymo mokėjimo procedūra pritaikyta, ir, reiškia, gaunant lėšas ekonomikos gavinimo ir atsparumo didinimo programą. To niekas negali paneigti. Nu, nedidelė suma pritaikė 26 milijonų. Jeigu jūs analizuosit, kokie įsipareigojimai Lietuvai yra vėlesni, tai Liepos mėnesį, aiškiai parašyta Lietuvai, kad turi būti mokestinė reforma Seime pradėta svarstyti, tai tada gaus 260 milijonų eurų. Ateina artėja Liepos minuotą reikia būtinai, nes vėl skambės Lietuva tarp visų Europos Sąjungos šalių, kad jau dar sustabdoma visa suma, dalinio sustabdymo mokėjimo procedūra nebus taikoma. Tai kitas lygis. Bet mane šiek tiek iš finansinės aspektų jaudina. Visi kalbam, dabar aišku, gal ir perėsim prie to, pirmas klausimas, koks fiskalinis efektas bus? Jūs skaitėt kur nors? Šitoj reformoje, taip, aš nepavadinkiu. Ministrė sako, kad ne toks tikslas yra, nėra tikslas surinkti daugiau. Tai aš ir matau, dėl ko aš tuos argumentus išdėčiau, matau, kad tikslai yra visiškai kiti. Susitart su valdančia daugumą, jinai po pateikimų turėtų pritarti, reiškia, po to svarstymo metu, kaip Dievas duos. Pone Šapoka, iš ties, ar šios reformos tikslas yra teisingumas, sąžiningumas, geresnė mokesčių sistema, ar vis dėlto europinių pinigų gavimas, nes na, čia kyla pavojus jų negauti. Kaip jūs vertinat, kaip jūs matot ir tą laiką pasirinktą reformą svarstyti, teikti Seimui apskritai, kaip buvęs ministras, jeigu galite vertinti? Turbūt nebūsiu vienintelis. Pone Šapoka, štai ir pat... Aha, girdim. Dabar jau jūs girdim. Girdit. Taip. Tai kyla tas imitacijos jausmas, kad, kaip ir gerbiamas Algirdas Butkevičius paminėjo, jog, na, lyg ir kalbama apie vienus tikslus, bet
panašu, kad ne to siekiama. Tai jeigu taip apibendrintai pasižiūrėjus, ką jūs ir paklausot apie pačią ekonominę aplinką, tai vis dėlto mokestinė politika yra fiskalinės politikos dalis. Tai, na, kas šiuo metu tokio svarbus, ką reikėtų atkreipdėmėsi? Tai pirma, gyventojų realiosios pajamos, na, jos yra smukę dėl aukštos infliacijos. Na, pati ekonomika šiuo metu yra recesijoje. Investicinis klimatas yra atšalęs, na, vien jau dėl to, jog prasidėjo Rusijos agresija ir karas prieš Ukrainą. Tai investicinė aplinka, jinai pasikeitus kardinaliai. Taip pat buvo energetinių kainų šokas, kur Lietuva, na, taip pat išsiskyrė ypač nepalankiomis sąlygomis verslui. Patį nepasitikėjimą taip pat didina vat, visokios mokestinės iniciatyvos, kurios iš esmės svarstomos chaotiškai. Na, apie ką ir buvo kalbėta, kad nesitariant nei realiai, nei su socialiniais partneriais, nei su koalicijos partneriais, dabar sėdim ir spėliojom, dėl kokių priežasčių, kas kur ten pakito, tai, na, iš esmės yra ignoruojama realybė, tas ganėtinai aišku. Tai, na, tikrai galėtume tokią džiazo improvizaciją pavadinti šitą paketą. Kas, manau, kad tikrai turės ilgalaikių pasekmių, tai užsienio investuotojams, turint omeny, kad na, tikrai tas mūsų klimatas yra atšalęs investicinis. Siunčiama žinutė, jog pasitikėti Lietuvos vyriausybę negalima, nes na, įvairūs mokesčiai gali kilti tiesiog spontaniškai. Na, tiesiog šauna idėja, kuris buvo svarstyta, matyt, niekam negirdint porą metų, jinai šaunama ir iš karto be didelių diskusijų yra patvirtinama vyriausybė. Na, pavyzdys, kad ir mokestis bankams. Na, kad tokia situacija bus, buvo aišku seniai. Ir buvo galima tai tinkamai išdiskutuoti, įtraukiant ir tos ir bankus atstovaujančias institucijas. Nes matyt ir tas pyktis užsienio investuotojų yra ne dėl pačių tarifų, o dėl to, jog tiesiog na, ta diskusija buvo imituojama. Dabar paminėjot, kokie tikslai, sąžiningumas, teisingumas. Na, labiausiai stebina, kad kuomet pati diskusija yra organizuojama nesąžiningai, nes yra prieš, iš esmės prieš pastatoma prieš faktą, tai kuomet nevyksta sąžininga demokratinė diskusija, įtraukiant socialinius partnerius, įtraukiant koalicijos partnerius, įtraukiant užsienio investicijų atstovus, na, tai tikėtis, kad iš nesažiningumo kažkas pasidarys sažiningiau, na, aš tuo labai abejoju. Dabar, kalbant apie ar tai liberalios, ar socialdemokratinės krypties pasiūlymai, na, vėlgi, ganėtinai viskas yra suvelta, nes lyg yra argumentuojama, kad individualiai veiklai kitiem reikia mokesčius padidinti, nes mums 10 metų sakoma, jog yra perskirstimas per mažas. Tačiau, jeigu bus pritarta tokiem pakeitimam, tas perskirstimas nepadidės, o jisai per keletą metų ženkliai suprastės. Dėl to, kad yra sakoma, jog mes labai staigiai perėsim prie, kad MPD būtų prilygintas mama, tai iš esmės mes save užprogramuojam absoliučiai chroniškam deficitui. Tai, taip, leiskime atsakyti gal ponui Lingė, išties daug sudėjote taškų. Ponė Lingė, man labiausiai įstrigo turbūt tą kritiką dėl to, kad sąžiningumo siekiate nesąžiningais būdais ir turbūt daugiausia tos kritikos ir išgirstat dėl to, kad nebuvo pakankamai diskusijų su socialiniais partneriais, su verslu, su tais pačiais politikais, ar ne, irgi jie sako paskutinę dieną vos neišgirda net ir koalicijos partneriai apie tai, ką ketinate siūlyti. Na, dabar gal jau geriau įsigilinę, nes 3 mėnesiai dar buvo diskusijų. Vis dėlto ministrė štai vakar pasakė, kad lobistai man nediktuos. Tai čia toks yra požiūris į socialinius partnerius, ar kaip suprasti šitą jos mintį?
Žiūrėkit, vieni sako 3 mėnesiai. Gerbiamas buvęs premjeras priminė 3 metus. Tai žiūrėkite, labai turim skirtingus subjektyvius matymus įvykstančius procesus. Kai turim kalbą apie diskusiją, derinimus, kai tai nėra sureglamentuota minučių tikslumų, valandų, kas turi dalyvauti, kas turi būti trauktas, kas visada atsiras tų žmonių, kurie kritikuos patį procesą, nes na, jo vertinimas yra būtent toks. Kokia nors grupė nesudalyvavo diskusijoje, arba nebuvo išklausyta, arba nebuvo pakviesta, jinai jau turės priekaištų. Bet labiausiai piktinasi turbūt tie, kurie ir dalyvavo tose grupėse prieš 3 metus, mokesčių keitimo grupė, kuri buvo finansų ministerijos suburta, ji buvo atsiminta dabar tik tai jau pristačius pirmąjį projektą. Tai, sakau, vėl kaip mes žiūrim į patį procesą. Kas yra, ar yra kažkoks procentas nustatytas, kiek turi privalomai į kažką atsižvelgti? Nėra. Tai yra galimybė turėti, na, tą, suprantam, diskusiją, išsakyti savo matymą. Išsakyti galima irgi įvairiais būdais ir būti išgirstiem arba atsižvelgti, įvertinti argumentai. Netgi ir parašytas raštas jau darbo grupiai, jisai jau yra pozicija išdėstyta, yra tenais ir argumentai, ir skaičiai, ir kritika, ir pasiūlymai netgi atsirandantis. Ir tai vertinti tai, kas yra išdėstoma ir didelė apimtimi tai ir buvo daroma, tai taip pat yra proceso dalis derinimo. Gal tai nėra, kad viešas kažkoks spektaklis, kur susirenka į vieną erdvė ir labai kitin paryčių diskutuojama. Buvo ir tokių. Visokiausių tų formatų yra ir suprantame, kad kiek jų bebūtų, tiek ir atsirastų tų nuomonių, kur matyt, na, mes nesutartume, ar jau įvyko sažininga diskusija, ar vis dėlto dar nelabai sažininga. Tai geriau, man atrodo, yra svarbiausia diskutuoti apie esmę ir pasiūlymus, kas teikia. Žiūrėkite, kas labiausiai iš tiesų, va, dabar paminėjote vakarykštį ministerės atkreipimą dėmesį, ir tai yra teisinga. Tai, kai išgirstame, kas ar šiausiai ir epitetais deda tokius ne argumentus, bet epitetus aplipdo apie pateiktus paketus, tai supranti, kad labai daug interesų grupių, kurie turi, na, kalba verslo vardu, bet turi labai aiškius interesus, apie kuriuos pakete yra, apie juos mes nediskutuojam, tai yra lengvatų naikinimas. Ir dažniausiai bent, kurie turi ekonomistų, na, tarkim, kalbinami kaip ekonomistai, žiūrėk, yra gyvybės draudimo interesas, kur, na, yra lengvata, tai naikinama. Ir jisai kalba apie visą reformą, bet nepasako, kad, na, man labiausiai tai nepatinka ta dalis. Tai suprantat, to sąžiningumo trūksta iš įvairių matyt pusių ir mes matyt galėtume. Turėjome net Vilniaus universiteto tarptautinių santykių institute diskusiją, kur, na, nebuvo mokslininkai sukviesti. Na, tikrai įvairių... Žiūrėk, ten visai kiti argumentai. Ten ne apie individualios veiklos kažkur kažkokias. Nes nėra didelio intereso asmeninio suinteresuotumo, bet yra kažkoks moksliškumas. Yra Pasaulio banko, va ten buvo didžiausi priekaištai, kurie iš mokslininkos. Kodėl mes nesilaikom pilną apimtim tai, ką mūsų Pasaulio bankas sako, pavyzdžiui, dėl to pačio pelno mokesčio. Kad, na, turėkim vienodą tarifą 15%, naikinkim dar labiau tos. Taip, Lietuvos bankas vakar vyriausybės posėdį irgi labiausiai dėl to kritikavo, kad vis tiek palikta verslo formų įvairiausių per daug. Tai va, tų tikrai diskusijų objektų mes matyti turim ir be to dar kas yra svarbu. Ir diskusija nėra užsibaigusi. Tai jinai tik tai keičia formą, keičia etapą, keičia instituciją. Gal ji net tik prasideda, ponė Mitalai, norėjot sureaguoti. Jūsų partija turbūt ir jūsų partijos pirmininkė buvo viena iš drąsiausiai kritikavusių šitą reformą. Štai ir vakar, nors negalėjo dalyvauti vyriausybės posėdėje, kuriame būtų galėjusi viena balsuoti prieš, nes kiti du jūsų ministrai vis dėlto palaikė. Reikia šitą reformą. Ji pasisakė, ji buvo išvykusi į Londoną, į Ukrainos atstatymo konferenciją, svarbus renginys, turbūt netyčia nedalyvavo, nebent vyriausybė pritaikė posėdį tada, kai jos nebus. Bet Facebook'e pasisakė taip, kad reforma vadinama mokesčių kėlimo reforma koridoriuose ir tas gyvulių ūkio motyvas irgi čia turbūt apie individualiai dirbančius labiausiai jums kliūna. Tai štai girdim, ponas Lingė sako, kad čia suinteresuoti asmenys tik tai prieštarauja kažkam, ar taip ir yra. Aš gal pradėsiu nuo to, buvo paminėtas tarptautinių santykių ir politikos mokslo institutas, kuriame teko studijuoti ir analizuoti, kaip reformos yra daromos ir kas lemia reformų sėkmę. Tai be
abejo, kad suinteresuotų šalių įtraukimas, visų tų vadinamų angliškai stakeholderių įtraukimas yra labai svarbus, bet kitas dalykas, man atrodo, kogi nebuvo šitam procese, jeigu tik tai keletą žodžių apie procesą nenoriu aš čia veltis giliai, tai yra, nu, aiškių tikslų susikalibravimas, iki ko mes siekime, ar ne, nes koalicijos sutartyje buvo tam tikras, sakykime taip, keletas štrichų parašyta, vyriausybės programoje apie teisingumą, porą punktų parašyta ir viskas. Ir tada viskas nuėjo į tavo. Tai dabar jums ir sako, teisingesnė bus reforma. Ir aš sakau, kad neteisingesnė. Ir aš sakau, kad neteisingesnė, nes išvadinti visus žmonės gyvuliais, kurie dirba pagal individualią veiklą, nu, atleiskit, aš apie, ir apie leksiką pasakysiu. Man atrodo, kad šita leksika vyriausybės finansų ministrės skaidrėse sakyti, žodžiu, kad gyvulių ūkis pagaliau naikinamas, tai naikinkim lengvatas stambiems ūkiams. Kodėl šito nesiimam? Mes atsirenkam dabar su tais, na, individualiai dirbančiais, sakykime, taip ten tos 3700 žmonių, Ir dabar, sakykime, prieinam prie tarifo kėlimo jiems, nors sąlygos individualia veikla užsiimantiems žmonėms keičiasi visiems. Ten prezumpcinės sąnaudos, taip toliau, visi individualia veikla dirbant, individualia veikla darantys žmonės patirs tam tikrų, sakykime, taip nepatogumų po šitos reformos, nes sąlygos visiems pasikeis, nors ir mokestinis tarifas keisis, nu, santykinai nedideliai daliai žmonių. Bet kas atsitinka? Mes turime, na, reformą, kuri turi, na, labai aiškius siekius, ar ne, labai pateikinėjama, kaip turinti aiškius siekius, bet realiai, taigi ten yra, nu, net tas pačias skaidrės analizuojant, daugybė skirtingų judesių, skirtingomis kryptimis. Man labai įstrigo tai, kad mes dažnai va čia kalbam apie perskirstimą ir kolegos, kai koalicijoje išnekame, sako, kad čia tik tai liberalai nori viską mažinti ir nieko nedidinti, ir tada žiūriu, pavyzdžiui, kino lengvata. Parašyta, kad pratesti filmų lengvatą kainuoja 14 milijonų eurų kas metus viešiesiam finansam. Čia yra prie minuso ženklo. Bet kodėl jinai yra siūloma? Todėl, kad per 7 metus buvo pritraukta 250 milijonų eurų, tai po metu išdalinus 35 milijonų eurų, tai su pliuso ženklo. Tai čia minusas ar pliusas? Taip. Man atrodo, kad pliusas. Pana Šapoka labai jau nori pasisakyti, beldžia tušinukų į ekraną, tai leiskim jums žodį. Taip, aš vieną aspektą dar noriu paminėti, kad, na, kodėl tai vis dėlto atrodo kaip, na, toks imitacijos žaidimas, tai kad, na, žiūrėkim, bendros koalicijos nuomonės dėl šio paketo, na, tikrai nėra, yra skirtingų nuomonių. Dabar kas atsitiks su tais 800 puslapių Seime, tai, nu, turbūt niekas nesuprognozuos. Kada vyriausybės pasitikėjimo lygis iš visuomenės yra tokiose žemumuose ir kai visuomenės grupės ir socialiniai partneriai neįtraukti, tikėti, jog šitie pakeitimai bus tvarūs ilguoju laikotarpiu, na, turbūt būtų naivu, ypač turint omeny, kad daugelis iš jų įsigalios kitos Seimo kadencijos metu. Tai kas bus galutiniame variante, tai iš esmės tampa loterija. Ir per kiek laiko jinai bus vėl keičiama ir atsukinėjama atgal, vėlgi tai, nu, kelerių metų laikotarpį yra neaišku. Tai kodėl aš tai sakau? Nes investuotojams, na, tikrai yra svarbu mokesčių sistemos apibrėžtumas ir nuspėjamumas. Dabar aiškių tikslų yra nepasiekiama, neapibrėžtumas yra sukeliamas didžiulis keleriem metam į priekį, tai paspėliokim, kiek tokioje aplinkoje pas mus norės ateiti užsienio investicijos, kai investicijų lygis, esant dabartiniai geopolitiniai padėčiai, yra, na, žiauriai mažas. Taip, jūs sakot, niekas negali prognozuoti, kas bus Seime, vis dėlto mes šiandien ir klausytojų klausėme, ar tikite, kad mokesčių reforma bus įgyvendinta ir jie prognozuoja, kad
taip valdantieji ras tam balsų, 39% apklaustųjų taip sako, 35% sako, galbūt jei bus nuolaidų dėl dirbančiųjų individualiai ir ne, reforma nesulauks palaikymo, sako 26% atsakiusi, jūs taip pat dar galite pareikšti savo nuomonę LRT portale po LRT radio transliacijos langų, rasite šį klausimą, taip pat galite mums rašyti ir elektroniniu paštu studija@lrt.lt arba paskambinti telefonu 852-363-111 ir pasikalbėsime tiesiogiai eterio. Ponas Butkevičius taip pat nori reaguoti į tai, kas buvo pasakyta prieš tai. Aš norėčiau pratęsti gal ir Vytauto išsakytą tą mintį apie kino industriją. Tikrai aš puikiai prisimenu, būnant premjeru, praktiškai Lietuvoje buvo mirusi ta kino industrija ir investicijų pritraukimas beveik buvo nulinis ir va vien tik tos, kaip pavyzdys, pataisos, reiškia, įvedimas tuo metu ir pritraukė investicijas. Kuo, reiškia, yra geras pavyzdys to, kad šiuo metu ypač, kada prasidėjo Ukrainoje karas, kada pamatėm, kad logistikos grandinės sutrukinėjo, ne, kad Lietuvos geležinkeliai praktiškai, nu kaip pavyzdys vienas iš pavyzdžių, galėčiau pasakyti daug, tiesiog jau pajamos jų sumažėjo. Tai reikia visada reimtis tam tikrą ekonominę analizę ir priderinant fiskalinę politiką, kaip padėti mūsų makroekonomikai, reiškia, nu, investicijų pritraukimų požiūrių, tas labai svarbu, kad su verslo organizacijom būtų sutarta ir nukreipta. Tai kokias galva čia lengvatas pelno, reiškia, nu, atidėjimas, tas į toliau bus pratestas, ar nežiūrėt, kaip mes galėtumėm kaip valstybė išlikti konkurencingą. Kitas dalykas, fiskalinė politika turi prisidėti ir prie didžiausios Baltijos šalyse esančios infliacijos mažinimo. Aiškiai, Tarptautinis valiutos fondas pasakė, Baltijos šalyse infliacija yra 2 kartus aukštesnė negu eurozonos šalyse. Ir kol kas tos priemonės nėra matomos, reiškia, per fiskalinę politiką. Tai čia aš irgi kokias negirdžiu. Kitas dalykas, kalbėjau apie fiskalinį efektą. Ne, nu, aš du tik pavyzdžius pasakysiu, ne? NPD įvedimas, reiškia, kuriam tikriausiai politikai 100% pritars, koks yra mažėjimas, reiškia, biudžeto pajamų? 200 milijonų eurų, taip? Tai reiškia, mes turim tuos 200 milijonų eurų generuoti arba iš ekonomikos, arba per mokestinę sistemą naują, arba pasiskolinti. Kitas pavyzdys, čia ir Tarptautinio valiutos fondo, niekas negali geriausiai paneigti, ir Europos komisijos yra aiškiai išvadose parašyta, kad ilgalaikis Lietuvoje suplanuotos išlaidos jau 22 metais nėra pagristos ilgalaikėmis tvariomis pajamomis. Dabar tos išlaidos buvo dengiamos cikliniam infliaciniam pajamom. Tai šita mokestinė reforma irgi turi duoti mums atsakymą. Politikams atsakymą ir aišku atsakymą, kodėl verslas nėra patenkintas, kad iki galo neišdiskutuota. Tikrai, matau, kad ir mokslas tikrai reikalingas, bet to mokslo irgi, aš manau, čia perkelta yra labai, labai mažai. Taip, išklausykim klausytojai, ką galvoja, paprašysiu užsidėtą ausines, kad geriau girdėtumėt. Algirdas iš Vilniaus, sveiki. Labą rytą, įdėmiai klausausi įvairių nuomonių, skirtingų, sakykim, 3 sigmų intervalę. Nesu aš ekonomistas, nu aš pensininkas, bet žinot, ką aš noriu pasakyti. Daug kartų buvo rašyta, kad apie 5-7% turčių valdo desnę dalį Lietuvos, sakykime, to pinigų vadinamų, sakykime, taip. Taigi matom, kad tada jų įtaka yra ir visos partijėlės praktiškai eina jų nurodymų. Nemanau, kad tos kažkokios taip bus ta reformos įvyktų, jos nevyko per 30 metų ir toliau nevyks, kalbėtų su demokratai, nesvarbu, aš juos gerbiu, kad galėtų liberalai ir panašiai. Manau, kad kol nebus tikrai tikrų politikų, tikrų žmonių, kurie norėtų, kad Lietuva klestėtų, kaip klestė Estija, ir kad žmonės rūpėtų jiems, to nieko nebus. Manau, kad galbūt atsiras vėl nauji rinkimai, atsiras vėl nauja partijėlė kažkokia, kuri galvos vėl sakys, kad mes padarysim, pakeisim nieko. Nieko nebus, kadangi nuostata yra tokia, žmogus spausti. Pesimistiškas jūsų skambutis, ponia Algirdai, dėkui, kad paskambinot. Ponia Budbergytė, dar grįžtant prie tų individualiai dirbančių, čia daugiausia buvo iečių laužoma bent jau per pastaruosius 3 mėnesius, mes šiandien jau girdim ir kitų aspektų, bet vis dėlto grįžtant prie to, kaip jums atrodo, čia verta to imtis ir apskritai kaip žiūrit į tai, kad na štai ministrė sako, tai lies
mokesčių tas mokesčiai didės tik tai mažiau nei 4000 žmonių, jeigu tai būti tiksliai 3770. Na, žinote, kadangi su ta mokesčių pertvarka yra pavėluota, tai mano supratimu, pagal, reiškia, ekonominės tą raidos ciklą, aš manyčiau, kad ta dalis, kuri yra dabar kalba apie individualią veiklą besiverčiančių žmonės, jinai yra tiesiog pavėluota. Nepaisant to, kad yra padaryti ir tam tikri kosmetiniai pataisimai vakar vyriausybei, reiškia, aš galvoju, kad yra labai sudirginta visuomenė, o kadangi yra nepaprastai didelis tas vis dėlto neapibrėžtumas, kaip mūsų bus nuosmukis ekonomikos, jis bus, kokio masto jisai bus, kaip palies žmonės, reiškia, kiek bus atleistų, kaip, reiškia, bankrotų turėsime, kiek teks iš tiesų verstis naujai individualią veiklą. Aš manau, kad politikams dabar apsispręsti, liesti šitą kontingentą yra tiesiog, nu, kaip sakoma, gana rizikinga. Ir tai galima iš tiesų tikriausiai matyti rimtais argumentais pagrįsti tą tokią abejonę. Taigi manau, kad palaikymo Seime šis naujas apmokestinimas, nesvarbu, kiek ten palies, kelis tūkstančius ar kelis šimtus, bet man atrodo, kad vis tiek pokyčių yra tokių ir procesinių, sakykime, daug siūloma, manau, kad sulauks labai mažo palaikymo, taip drįstu spėti. Ir apie tai mes ir kalbėjome netgi ir pas prezidentą, kai buvome susitikę, kad galbūt reikia tą gabalą išimti iš šitos mokestinės reformos, bet valdantieji yra, kaip sakoma, mato, kad visa sistema turi būti pertvarkoma, nes atseit bus daugiau to sąžiningumo ir teisingumo. Na, iš tiesų, to sąžiningumo ir teisingumo nėra nei per daug, o svarbiausia iš tiesų, kad tikrai neturime jokių tų tvarių pajamų, kuriomis mes galėtumėm, reiškia, kaip taip sakoma, grįsti, kaip Algirdas sako, tuos mūsų prisimtus ilgalaikius finansinius įsipareigojimus, kuriais mes norim, nenorim, bet vis tiek juos turėsim finansuoti. Taip. Taigi, apie individualią veiklą šnekant, aš galvoju, kad iš tiesų yra daug žmonių, kurie tikrai yra, kaip sakoma, liečiami nelaiku, ir todėl manau, kad ilgai mes diskutuosim Seime, kaip galima juos liesti, ar iš viso reikia liesti. Pone Linge, ar iš ties gal reikėjo šitą aspektą išimti, nes jis nėra turbūt pats esmingiausias reformoje, ypač turint galvoje, jeigu nuo jos priklausys, ar Lietuva gaus Europos gaivinimo fondo lėšas ar ne, nes na, yra svarbesnių dalykų, tarkim, nekilnojamo turto apmokestinimas ir kiti dalykai, nuo kurių priklausys mūsų artimiausia ateitis. Ir kaip jūs atsakytumėte tai, kad na, apskritai artėjant recesijai, tai yra prasidėjus recesijai, techniniai recesijai, kol kas negerai yra lysti prie mokesčių plačiai. Tai gal nuo to ir pradėsiu atsakinėti, jo labiau, kad ir gerbiamas Algirdas Butkevičius paminėjo, kad na, infliacijos lygis ir rodikliai, kurie taip pat yra svarbus, bet mes ir vakar komitete girdėdami Lietuvos banko pateiktas ir prognozes, na, matome, kad ta infliacijos ne tik leidžiasi, bet jinai leidžiasi net ir sparčiau negu buvo prognozuota. Tai ir tikrai ir metų viduryje planuojamas apskritai apsikeitimas, kad na, jau tiesiog bus infliacijos pajamų augimas didesnis negu infliacijos lygis, tai tikrai matyti tendencija nėra tokia jau pati prasta. Taip, ta ekonomikos sustojimas neauga metus, taip pat ir buvo konstatuota, bet ir, na, žiūrint ir pramonės pagaminimo produkciją, tai žiūrėtume, tas pokovidinis laikotarpis, jisai buvo didelis šuolis, spartus šuolis į viršų, ir jeigu žiūrim, kur nusileidom, tai net nenusileidom iki to lygio, kuris buvo, na, prieš pandemiją. Dar gerokai, tapsime, tikrai nesakau, kad ten yra kur leistis, bet kad pavojaus varpai signalizuoti, kad čia jau yra tikrai labai prasta situacija, na, taip pat yra tų objektyvių ženklų, kad negalima. Taip, yra procesai vykstantis, ne tik tais, Lietuva nėra savo valstybė, turime žiūrėti kontekstą, kokie procesai vyksta kitose, kur mūsų ir produkcija iškeliauja, ir ten ar tų užsakymų turime, bet nuo tų atsigavimo ženklų, tai yra svarbu. Tai dėl laiko
laiko, tikrai matau, kad jisai yra daug geresnis, negu būtų buvęs prieš metus, kada prasidėjo karas Ukrainoje ir tada būtume, kada infliacijos tempai tik augo, nežinomybės buvo daugiau, o taip, sakytume, mes einame su savo programa, įgyvendiname ją ir nežiūrime į nieko. Tai tada būtų mažiau turbūt tos logikos ir argumentų, kad kontekstas pasirinktas geras. Šis laikas yra geresnis. Jam dabar foną kūrė nebe tiek pati recesija ar panašus dalykai, bet politiniai dalykai, kur artėjantis rinkimai taip pat gali turėti įtakos. Kalbant apie individualiai dirbančiuosius, tai aš tikrai nematau argumentų, kodėl didžiausių pajamų gavėjai, kurie uždirba tikrai didelės sumas, jiems tarifas neturėtų paaugti ir palaipsniui augantis iki tų 20%. Tai, ta prasme, tai tos didžiausios profesijos, apie kurias mes esame labai daug kartų diskutuoja teisininkai, notarai, advokatai, antstoliai, kurie iš tiesų matyti ir labiausiai, yra ir daug kitų profesijų. Matome labai įvairią situaciją, bet mes turėtume žiūrėti ne taip, kokiu būdu yra uždirbami pinigai ir jie apmokestinami, bet žiūrėti iš tiesų, kad jeigu jie yra nepriklausomai nuo tos formos, kad turėtų ir tam tikrą adekvatumą, mažinant tuos skirtumus ir tai, kas yra panašu su darbo santykiais. Tai iš tiesų, kaip ir, kad ir tas pas NPD aptartas, va, taip, tai yra biudžetui be abejonės galimi praradimai. Bet ką mes kalba tarptautiniai ekspertai mums sako, jūs mažinkite apmokestinimą dirbančiųjų. Tai yra vienas iš didžiausių tarifų. Bet tai ir yra forma, kurią galima ne tarifo būdu, bet didinant NPD, tokių žmonių yra apie 70%, kuriems yra aktualus NPD ir jiems yra pritaikomas, tai yra tikrai didelė dalis ir jiems mažėja apmokestinimas. Tai tų formų, kaip rasti balansą, tikrai yra įvairių ir tai yra pasirinkimo klausimas. O na, iškelmės mums dar paskambino. Labą dieną. Labą dieną. Klausom. Aš jums dėl mokesčių pasiūlymą. Didžiausias būtų pajamas, tai apmokestinti šunis ir kates. Šitiek daug šunų apie ligoninės visur vaikščio vedžiuojas. Dėkui, ponia Ona, už pasiūlymą. Ponia Šapoka, jūs norėjot dar sureaguoti į tai, ką sakė ponas Lingė. Taip, aš norėjau sureaguoti, kad kas labiausiai nepatinka, kai yra manipuliuojama. Na, štai tarptautinės institucijos, tas pats tarptautinis valiutos fondas, taip, jis rekomenduoja, jog būtų mažinamas apmokestinimas su darbo santykiais susijusioms pajamoms ir kartu būtų atasvara iš aplinkosaugos ir turto mokesčių. Na, pagal dabartinius siūlymus matome, kad to NPD didinimo keleriems metams į priekį tikrai nei kiek nepakaks su dabartiniais mokestiniais pasiūlymais. Taigi, iš esmės, yra išlaidos didinamos, toje pajamų dalyje tos atasvaros nėra. Dabar, kalbant, grįžtant prie sąžiningumo, tai, manau, kad nesąžininga sakyti, jog individualios veiklos apmokestinimo pakeitimai palies vos ten keletą procentų. Tai jeigu mes kalbam apie pajamų mokestį, taip, jeigu mes prijungiame sodros įmokų pakeitimus, tai palies visus. Tai va to ir trūksta, tai dėkit visas kortas ant stalo. Nes kai kalba biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas ar finansų ministrė, tai kalba tik apie pajamų dalį. Kai kalba socialinės apsaugos ministrė, jinai kalba apie savo dalį. Bet, būtų sąžininga matyti bendrą vaizdą ir gyventojams, pateikti viską. Dabar kitas pavyzdys. Estijoje taip pat buvo pakeitimai ir ten labai aiškiai ir sąžiningai pasakyta. Žiūrėkit, valstybės susiduria su eilė iššūkių, reikia daugiau prisidėti ir mes dėl to tai darom. Dabar pas mus tikrai nenorime padidinti pajamų, bet dėl to, kad čia gyvulių ūkis, tai vat mes jum toj čia ir sutvarkysim. Greitai ir kad žinotum. Tai ponas Butkevičius norėjo sureaguot. Aš norėčiau pratęsti finansų ministro išsakytas mintis plačiau. Tai ko aš ir pasigendu, kalbėjom apie mokslą, reiškia, kalbam apie diskusiją su verslu, bet nesuprantam, kada, ko mes siekime. Yra ekonomikos valdymų sistema, kur yra pagrįsta, kuo stabilumo ir augimo paktu, tai daugiau fiskaliniai dalykai egzistuoja, ir makroekonomikos disbalansų visa programa, taip?
arba pagrindas. Tai reiškia, vienas be kito negali gyventi. Jeigu mes kalbam apie išlaidas, turim kalbėti apie pajamas. Jeigu mes kalbam apie mokesčius verslui, mes turim žinot, koks poveikis bus konkurencingumui. Kaip atsilieps, nu, žiūrint į įmonių veiklos sėkmę. Reiškia. Taip, ir premjerė labai mėgsta sakyti, jeigu siūlote kažką didinti, tai pasiūlykite ir ką sumažinti, ponė Mitalai, ar šiuo atveju tai daroma. Ir kaip apskritai jūs įsivaizduojat, na, kadangi jau laikas į pabaigą, patį procesą. Dabar kiekviena partija, kiekvienas Seimo narys teiks savo pasiūlymus, ar bent jau koalicijoje jūs sutarsite, kad, na, vengsite to, nes bus kiekvienam sakiniui po 30 pasiūlymų ir paskui neaišku, kas iš to išeis rudenį. Tai mūsų diskusijos kaip prie mikrofono, taip ir už mikrofono. Pakankamai įdomios, yra daugybė argumentų, daugybė temų, bet ką aš norėjau pasakyti, vat, kai paminėjau kino lengvatą, yra poveikis suskaičiuotas viešiesiam finansam buhalteriškai ir matematiškai, kiek mes netektume, bet koks realus efektas bus, ar ne, yra palikta kažkur už mokesčių reformos skaidrės ribų. Tai reiškia, kad na, nėra suprognozuota iki galo tiksliai, koks galėtų būti efektas įgyvendinus šitą lengvatą. Sakoma, kad minusas realiai pliusas. Kai kalbam apie individualios veiklos apmokestinimą didesnį, yra parašyta pliusas, kai gali būti minusas. Gi visi suprantam, kad kai kurie žmonės, kurie dabar sąžiningai mokėjo mokesčius arba, na, sakykime, taip rinko ten faktinius duomenis apie savo sąnaudas ir panašiai, nu, jie turės akstiną ieškoti būdų, kaip to išvengti. Ir va šitoj vietoj, va tą pratęsus visą logiką, man, na, vienas dalykas, ko tikrai labai pasigendu, ir čia žiūrint į procesą, kuris vyks Seime, labai priklausys ne tik nuo to, ką atskiros partijos ar politikai siūlys į šitą reformą, bet ir priklausys nuo to, kaip mes su finansų ministerija rasim dialogą užpildyti tuos faktinius tarpus. Mes juk turim proto. Mes juk galim paskaičiuoti, koks realus galėtų būti efektas vieno ar kito pakeitimo. Kol kas finansų ministerijos tose skaidrėse to nėra. Ir būtent atsakant į klausimą, kaip kiekvienas pakeitimas turės poveikį ir viešiesim finansam, ir verslo aplinkai, ir panašiai, mes galėsime tada, jeigu turėsim pakankamai šalto proto ir kantrybės biudžeto komitete ir Seimo salėje, prie geriausių sprendimų prieiti. Bet, nu, yra šansas, kad ir neprieisim. Pone Budbergyte, labai trumpai, jeigu galite. Na, aš tiesiog norėčiau atkreipti dėmesį tai, kad mes turime dabar tokį, kaip sakoma, tą nuosmukį ekonomikos. Tai viena iš pagrindinių priežasčių buvo vis dėlto itin vangus, lėtas investicijų, reiškia, tas buvimas mūsų ekonomikoje. Ar kalbėsime apie viešasias investicijas, ar kalbėsime apie privačias investicijas. Ir aš kaip ir toj mokestiniai dabar pertvarkoju truputėlį vėlgi dėmesio galbūt pasigendu tam, kad iš tiesų paskatinti ir mūsų pramonę, kuri dabar labiausiai yra tokia, kaip sakoma, pažeidžiama to nuosmukio, reiškia, kad jinai būtų suinteresuota iš tiesų turėti tokias rimtas produktyvias investicijas ir galbūt nuo to priklausytų ir mūsų ekonomikos ta situacija ir žmonių gerovė. Taip. Tuo pačiu. Pone Lingė, mes šiandien klausytojų klausėm, ar tikite, kad mokesčių reforma bus įgyvendinta, ir taip, valdantieji tam ras balsų, tiki 45% atsakiusių jų, ar tikit jūs ir kaip čia pavyks tos kompromisus surasti. Netgi jeigu dar pripliusuotume tą kitą skaičių, kur galbūt, jeigu bus tam tikrų nuolaidų, tai mes jau turėtume praktiškai, na, daugiau balsų negu Seime turim. Tai iš ties matyti, ta diskusija tik tais yra prasidedanti ir jau dabar yra labai ir tokių kompromisinių pasiūlymų padaryta ir vienu etapu, dabar antru etapu, tai negalim sakyti, kad, na, yra kažkas stumiama, kažkas labai brukama. Už tikrųjų, tai yra ženklai, kada kažkokio konsensuso tikrai yra siekiama. Tai aš manau, kad ir tas procesas toliau tęsis. Taip, diskusijas iš ties tęsime turbūt ir mes, LRT eteryje, visą vasarą, ko gero, bus galima diskutuoti apie mokesčius
mokesčių reformą, kuriai vakar pritarė vyriausybė, o kitą savaitę svarstys Seimas. Aš dėkoju šiandien, kad Seimo nariai Mindaugas Lingė, Algirdas Butkevičius, Rasa Budbergytė ir Vytautas Mitalas buvo su mumis studijoje. Taip pat dėkoju Viliui Šapokui, buvusiam finansų ministrui, kad prisijungė nuotoliu. Dėkoju ir visiems, kurie mūsų klausėtės ir žiūrėjote. Aš Liepa Želnienė, dėkoju jums, kad esat ir linkiu įrašą susirasti LRT radiotekoje arba mediatekoje, jeigu visos laidos nematėte. Iki.